Tai aš gal ir pradėsiu, gerbdama tuos, kurie prisijungė visiškai laiku ir tiesiog per tą įžangą galbūt susijungs visi kiti. Tai sveiki visi įsijungę į nuotolinę diskusiją Ukraina prie ES ir prieš Rusiją. Aš esu Diana Lukoševičiūtė Burneikienė, atstovauju Kauno Europe Direct centrą, bet iš tikrųjų kalbu ir sveikinuosi su jumis visų Europe Direct centrų Lietuvoje vardu. O mes tie centrai kartu su Europos komisijos atstovybė ir Europos parlamento biuru Lietuvoje pradedame diskusijų ciklą. Skaidriai jūs matėte prisijungdami, diskusijų ciklo pavadinimas, ką tavo labui daro Europa. Ir šios diskusijos yra skirtos vyresniųjų klasių moksleiviams, pedagogams, studentams, visiems, kurie domisi ES aktualijoms. Ir išankstinėje registracijoje mes turėjom 154 registracijas. Ką tai reiškia, kad po kiekviena registracija dažnai jungiasi visa klasė. Tai reiškia viena registracija, bet visa klasė. Taigi tas skaičius iš tikrųjų turėtų būti nemažas žmonių, kurie stebi šiandien mūsų renginį. Ir kągi sveiki atvykę į mūsų pirmąją nuotolinę diskusiją. Ir aktualijomis mes visi gyvenam ir jau daugiau negu metai Ukraina kovoja su Rusijos karinė agresija. Ir šiandien pakalbėti apie Ukrainą judančią nuo Rusijos pasaulio link Europos ir kaip Rusijos tapatybė ir elgesys ir Ukrainos vykdomas euro remontas atskleidžia geopolitinius poslinkius, mes pakvietėme pakalbėti Vytauto Didžiojo universiteto politikos mokslų ir diplomatijos fakulteto Jean Monnet profesorių Mindaugą Jurkyną. Ir klausimų siūlyčiau užduoti galbūt į čatą. Jeigu tokių bus, aš paskui lektoriui perskaitysiu pamokos gale. Tai tuomet, profesoriau, jau jūsų ekranas ir kviečiu jūs paskaitai. Labą dieną visiems, esu Mindaugas Jurkynas iš Vytauto Didžiojo universiteto politikos mokslų ir diplomatijos fakulteto. Tai prieš pradėdamas paskaitą noriu sakyti, jeigu kam įdomu politika, politikos mokslai arba paprastai tariant politologija, tai nuoširdžiai kviečiu pagalvoti, ar nenorėtumėte studijuoti ir Vytauto Didžiojo universitete, politikos mokslų diplomatijos fakultete, kur iš tiesų yra įdomios studijos, įdomus profesoriai, gera kvalifikacija ir pats tarptautiškiausias universitetas žiūrint į užsienio studentų skaičių, jau nekalbant apie plačias Erasmus galimybės studentams išvykti, pastudijuoti semestrą ar porą bet kurioje ES valstybėje, būtent remiant ES Erasmus programos rėmuose. Taigi, mano šios paskaitos tema yra apie tai, kodėl Ukraina nori būti Europoje ten, kur esame mes. Natūralu, kaip ir prieš tai buvo pasakyta, šitiems siekiams labiausiai kliudo Rusijos diktatūros pradėtas karas prieš Ukrainą ir prieš tai okupuotas Krymas ir laikinai, tikiuosi laikinai okupuotas Krymas, laikinai okupuotas Donbasas Ukrainos rytuose ir atitinkamai tas kelias į Europą Ukrainos yra šiek tiek duobėtas, bet visada mes galime būti optimistai ir sakyti, kad Ukrainai iš tiesų pasiseks padaryti taip, kad neliktų agresoriaus jos teritorijoje ir padaryti reikiamas reformas. Bet prieš tai noriu pristatyti aš planą šios paskaitos ir tikiuosi, kad skaidriais pasikeitė, jeigu nepasikeitė, sakykite, aš išgirsiu. Ir mano planas susideda iš kelių dalykų. Pirma, tai aš noriu pakalbėti apskritai apie tapatybę. Tapatybė, kas mes esame. Tada iškelti tokius įdomius klausimus, nežinau, kiek mes čia galim diskutuoti, aš juos iškėlęs ir pats atsakysiu, nes jeigu mes turėtume daugiau laiko, galėtume ko gero apie tai pasišnekėti. Tada pateiksiu Lietuvos tapatybę kaip pavyzdį. Telefonus padėkit, bet žinot, tiesiog kažkas buvo neišjungęs mikrofoną. Maniau, kad nepersijungė skaidrės. Tai va, tada norėsiu parodyti, kokia yra dabartinės Rusijos diktatoriaus sukurta Rusijos tapatybė, kas yra Rusija, kas jiems yra svarbu.
ir būtent kaip tai yra priešoje su europietiška, vakarietiška tapatybė, kurią irgi persėjimus yra Ukraina. O norint tai pamatyti, reikia pažvelgti trumpai Ukrainos istoriją, kurią Rusijos diktatorius bando nuneigti, kaip koks, nežinau, dvejetukininkas. Ir pažiūrėjus į Europos ir Ukrainos santykį, galiausiai bus galima pakalbėti apie tai, kiek bendrais bruožais Europos Sąjunga remia Ukrainą. Taigi pradėsime nuo pirmo dalyko, tai yra nuo tapatybės ir kaip sakiau, kad tapatybė arba identitetas tai apibrėžia, kas mes esame. Mes galime būti priklausantys įvairiom grupėm. Mes galime būti lietuviai, galime būti vyrai, galime būti moterys, galime būti suvalkiečiai, galime būti Kauno Žalgirio ar Lietuvos Ryto fanai ir taip toliau. Žmonės turi daugybę priklausomybių grupėms, tai yra priklauso įvairiom grupėm ir tai yra natūralus dalykas. Kadangi tas priklausimas vienai ar kitai grupiai, jis labai svarbus. Čia bus vertimas. Jis yra labai svarbus emociškai, nes matot, kaip žmonės elgiasi, jie kartais elgiasi racionaliai. Jie žino tikslus, jie žino naudą, kokią jie gaus. Tarkime, paprastas pavyzdys, žmogus sako, Tarkime, žmogus sako, aš norėčiau uždirbti didesnį atlyginimą, vadinasi, ko gero man reikia arba kvalifikaciją turėti kitą ar geresnę, arba įsigyti išsilavinimą. Tai yra racionalus dalykas, žmogus nori geresnio, sakykime, atlyginimo ir su tuo atlyginimo kilimu ar geresniu atlyginimu sieja savo išsilavinimo įsigymą. Tai yra racionalus naudos ir kaštų paskaičiavimas, kiek truks mokymasis, kiek tai gali kainuoti. Kitas dalykas yra, kad mes vadovavomės ir emocijomis. Ir tapatybė, kas mes esame, yra labai svarbus emocinis dalykas. Tarkim, kas yra lietuviai, kas brangu lietuviui, kaip piliečiui, tas dalykas irgi gali būti labai, labai svarbus. Ir žmonės labai dažnai elgiasi ir emociškai, nes žmonės ne tik racionalūs. Žmonės gali tikėti Dievą, žmonės gali įsimylėti, žmonės gali nekęsti, žmonės gali turėti nuotaikų svyravimus, žmonės gali jausti prasmingus, svarbius dalykus kažkame. Tarkime, kai Sovietų Sąjungos byrėjimo metu žmonės stojo į sąjūdį, žmonės stojo į gyvąją Baltijos kelio grandinę, kuri nusidriekė iki Vilniaus ir Talino, kada žmonės rankomis gyvai sudarė žmonių grandinę, būtent norėdami parodyti laisvės įsivadavimo siekį iš Sovietų Sąjungos. Tai nebuvo kažkoks racionalus veiksmas, tai buvo emocinės veiksmas, parodytis, kad žmonėms dėl to tai, kas žmonėms yra brangu, kas yra tapatybė, kas mes esam, kas mus jungia, kokios vertybės, normos, tai taip pat apsprendžia ir žmogaus elgesį. Tai yra ne tik tai, kokį aš matau tikslą, kokia nauda, kaip tą naudą pasiekti, kiek man tai kainuos, bet ir tai, kas žmonėms brangu. Dėl to tas savasties, tapatybės arba identiteto, žodžiu, kaip sakyti, poveikis žmogaus elgimuisi ir yra labai svarbus. Ir čia, aišku, mes palaipsniui einam prie Ukrainos, prie pagrindinės temos. Tarkime, jeigu mes turėtume laiko, būčiau aš klasėje atėjęs, aš klausčiau, kas yra lietuviškumas, kaip mes suvokiame save kaip lietuvius. Ir ko gero dauguma iš jūsų pasakytų, lietuvius jungia tai kalba, kultūra, tradicijos, papročiai, savo istorija, pilietybė, įstatymų laikymasis ir panašūs dalykai. Tačiau tai, kaip mes suvokiam lietuviškumą dabar ir kaip jisai buvo suvokiamas prieš 500 metų, buvo du skirtingi dalykai. Tarkime, tuometinės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje, į kurią jau daugybė ir Rusijos, ir Ukrainos, ir Baltarusijos žemių, bojernai netgi sakydavo, my litviniai, tai yra mes lietuviai. Tai jų supratimas, ką reiškia būti lietuviu tuomet ir kaip aš apibrėžiau, ką reiškia būti lietuviu dabar, buvo du skirtingi dalykai. Dėl to, kad prieš 500 metų būti lietuviu reiškia būti valdovo pavaldiniu, mokėti jam mokesčius ir eiti į jo kariuomenę arba siųsti savo pavaldinius į kariuomenę. Tai buvo labai paprastas dalykas. Tai yra asociacija su galios centru, su valdovu. Dabar demokratijoje mes visai kitaip tai suvokiame, kas yra lietuviškumas, kaip sakiau, apsibrėžiam per kalbą, kultūrą, tradiciją, istoriją ir panašiai. Tuomet buvo paprasčiausiai apsibrėžiama per pavaldumą.
Ir viskas pasikeitė būtent dėl didžiosios prancūzų revoliucijos, kaip aš žinau, ką padarė prancūzai. Prancūzijoje vyko 1789 metais didžioji vadinama prancūzų revoliucija, kurios metu karalius buvo nuverstas, nukirzdintas ir natūralu, kai nėra valdovo, tada negali paėmę, žinot, vėliavą eiti į mūšį prieš kokius nors ten prūsus ir reikti Vive le Roi, tai gyvuoja karalius. Karaliaus jau nebėra, tu negali savęs sieti su karaliumi. Jeigu nėra karaliaus, kas yra? Yra parlamentas sukurtas, yra institucijos, bet kaip save apsibrėžti kaip prancūzą? Ir būtent tuo metu apšvietos amžiuje racionalumo, tikėjimo, proto, tolerancijos, liberalumo principai atsirado kaip pagrindiniai tvarkantys valstybę. Turbūt žinote didžiosios prancūzų revoliucijos šūkį liberté, égalité et fraternité, tai yra laisvė, lygybė ir brolybė. Ir būtent tai tolerancijos, proto, racionalumo, laisvės principai ir buvo įgyvendinti nuvertus valdovo valdžią, panaikinus luomus ir pradant kurti, kaip mes dabar suvokiam, atstovaujamąją, palaipsniui atstovaujamąją demokratiją. Ir po to, kai po Prancūzijos revoliucijos prasidėjo Napoleono užkariavimai, XIX amžiaus pati pradžia iki 1815, kada jis pralaimėjo paskutinėme mūšyje, Napoleonas ėjo į visas tas, sakykime, užkariavimas teritorijas. Žinoma, karas, brutalumas, plėšimai, prievartavimai, visa kita, tai yra žiaurius karo grimasos, bet ten, kuris laimėdavo, būdavo įtvirtinami tie būtent prancūzų revoliucijos naujosios politinės tvarkos bruožai. Taip, kaip mes matom politiką dabar, kas yra suverenitetas, kas yra demokratija, kas yra laisvė, kas yra tautų apsisprendimas, iš esmės yra prancūzų revoliucijos rezultatas, tai yra kalti prancūzai, jeigu taip galima pajuokauti. Dabar, kuo dėtas Napoleonas siejant su Lietuvos tapatybę ir Lietuvos netgi nepriklausomybės atgavimo? Tai kaip žinote, kad abiejų tautų respublika buvo padalinta 3 kartus, 18 amžiaus pabaigoje 1772, 1793 ir 1795. Tai visa Lietuva atiteko cariniai Rusijai, išskyrus mažą jos teritoriją, vadinamą Užnemunę, dabartinę Suvalkiją, taip grubiai galima sakyti. Ir būtent ta Suvalkijos dalis buvo prijungta Napoleono užkariavimo metu į Varšuvos kunigaikštystę, kurioje pačioje 19 amžiaus pabaigoje, pradžioje, buvo panaikinta baudžiava, berods 1807 metais. Ką tai reiškia? Kai tau panaikina baudžiavą, tau nereikia eiti atidirbinėti, kelias dienas pas poną į dvarą. Tu turi laiką savo, tu gali dirbti savo žemę, tu esi laisvas, nepririštas prie pono dvarų, tu gali išvykti į miestą, uždarbiauti. Atsiranda galimybė žmonėms praturtėti. Kai valstiečiai ir kiti praturtėja, jie pirmiausia investuoja kur? Jie pirmiausia investuoja į savo vaikus, tai yra jų išsilavinimą. Ir būtent tie dažniausiai iš Suvalkijos, Užnemunės, kur buvo panaikyta baudžiava, išvykę tie vaikai, jie pamatė tas visas naujas madas, kad, kaip sako vokiečių romantinis nacionalizmas, tautos dvasia buvo išsaugota kaime, kur žmonės kalbėjo savo kalbą, ne litų, ne ponų kalba, nes tarkime abiejų tautų respublikoje ponų kalba buvo lenkų kalba. Priminsiu, tas pats mūsų himno kūrėjas Vincas Kudirka lietuvių kalbą išmoko, nes namuose kalbėjo, rašė ir galvojo lenkiškai. Ir kas įdomiausia, kad tie išvykę mokytis turtingų valstiečių ar miestiečių vaikai, jie pamatė tą būtent prancūzų revoliucijos rezultatą. Kalbėti savo kalbą, tai nėra kažkokia mužikų kalba, kad tai yra, cool, kietas dalykas, kad savo šalies istorija yra labai svarbi tavo tapatybei, kad, tauta yra kažkas kita, nei tik pavaldumas valdovui. Ir būtent tomis idėjomis persėjame, tie besimokslinantys Lietuvos būsimieji šviesuliai ir sukūrė pagrindą tai lietuviškai tapatybei. Pavyzdžiui, iš jūsų galiu paklausti, kas buvo ant 100 litų banknoto, gal kas norėtų atsakyti? Gal bet kas atsakyti, jeigu kas atsimena, daug kas gal neatsimena. Kas buvo ant 100 litų banknoto? Niekas nei čatą net neparašė, patikrinau. Ar atsimenat, kas buvo ant 100 litų banknoto? Simonas Daukantas. Taip, bravo, Daukantas. O žinot, kodėl Daukantas buvo? Kodėl Daukantas aukščiau už Basanavičių? Basanavičius buvo ant 50. Jonas Mačiulis arba Maironis buvo ant 20.
daugiau buvo tik tai Vydūnas ant 200, ar ne, Kudirka ant 500 ir galėjo būti Čiurlionis ant 1000, bet 1000 neišleido. Ką padarė Simonas Daukantas, kad jis nusipelnė? Na, pirmų lietuviškų knygų buvo anksčiau. Pirmą lietuvišką knygą tai parašė Gero Kristijonas, ne Donelaitis, Mažvydas katekizmus atrasti žadai 16 amžiaus vidurys. 1547, kiek aš atsimenu. Tai taip, bet jis parašė būtent pirmąją lietuvišką istoriją. Ir kas įdomiausia, jis parašė pirmą lietuvišką istoriją lietuviškai. Būdas lietuvių, žemaičių ir kalnėnų vadinu. Na, gal net eilę žodžius aš išvardinu. Ir iš esmės tai reiškia, kad mūsų kalba, lietuvių, ne, ir mūsų istorija. Ir kas įdomiausia, kaip dėliojasi tas lietuviškumo supratimas, kaip mes suvokiame lietuvybę dabar. Kad Basanavičius į lietuviškumą atsivertė perskaitęs Daukanto knygą. Tada jis pradėjo leisti Aušrą, Aušroje jis būtent ir sakė, kad mes esame lietuviai, mes nesame lenkai, mes nesame rusai, etinė prasme, nors lenkai katalikai, mes katalikai, bet mes ne lenkai, nors mes priklausom carinei Rusijos imperijai, bet mes ne rusai, mes atskiri. Ir po to pasirodo, kad Vincas Kudirka atsivertė į lietuvybę skaitydamas būtent Basanavičiaus Aušrą. Taigi Daukantas, Basanavičius, Kudirka. Ir taip ta idėja, kas yra lietuviškumas, iš išsilavinusių, dažniausiai iš Suvalkijos, bet ne tik iš asmenų to skaičiaus, to tinklo asmenų, pradeda plisti į kitur. Per švietimą, per knygas, per tą spaudą vadinamą, ir ta idėja pradeda plisti, aišku, dažniausiai tarp apsišvietusių žmonių. Ir atitinkamai taip mūsų lietuviškumas susiformuoja, nes kas yra lietuviai, moderni lietuvių tauta yra nesena, jie tik 200 metų. Jie atrodo, tai čia lietuviai, čia baltai, seniai jie gyveno taip, ir tai yra tiesa, žiūrint biologiškai. Bet visada yra be biologijos kultūrinis veiksnys, nes tarkim, jeigu jūs norit biologinius dalykus tirtis, tai aš nežinau, turbūt gal daug kas iš jūsų yra girdėję apie tokius dalykus kaip 23andMe arba My Family DNA, kur galima išsitirti savo genetinę kilmę pagal tai, kaip žmonės judėjo, migravo ir savo protėvių sudėtinę etninę tą sudėtį gali padaryti. Bet tai yra biologiniais pagrindais. Bet visada yra kultūrinis pagrindas, kaip žmonės save identifikuoja. Tai, kad žmonės save identifikuoja kaip lietuviais, būtent per kalbą, istoriją, kultūrą, tradicijas, visą kitą, tam dalykui yra tik porą šimtų metų. Mes kaip moderni tauta lietuviai esam pakankamai jauna, bet ir ne tik mes. Tie patys lenkai, tie patys, sakykime, latviai, estai, suomiai, netgi tos valstybės, kurios buvo suvienytos 19 amžiaus vidury, kaip Italija suvienijo Giuseppe Garibaldis, ar tarkime Vokietija suvienijo Otto von Bismarckas, jie irgi rėmėsi tais pačiais principais. Tai nebuvo mažos valstybės. Kalba, teritorija, mūsų istorija, kultūra ir atsiskyrimas arba skirtumas nuo kitų skirtingų. Tai taip mes kalbame, kaip susiformuoja ta tapatybė. Ir tada žmonės ėjo į sąjūdį ir žmonės dabar puikiai suvokia, kad tas lietuviškasis tapatumas, jis yra brangintinas, jis emociškai svarbus, tai yra vertybė ir žmonės ją brangina ir pasiruošę, sakykime, dėl jos padaryti tikrai nemažai dalykų. Taip, dabar einame toliau ir ką noriu pasakyti, kalbant apie tapatybę. Dėl to, kad tai, kas mums lietuviams sudaro mūsų tapatybė yra gerai, tai Rusijoje yra priešingas dalykas. Kodėl? Dėl to, kad mes turime skirtingą suvokimą, kas esame mes, lietuviai ar ne, ir koks tas suvokimas yra Rusijoje, kas yra jie rusai, kaip tai konstravo jų diktatoriškas režimas. Ir dabar, jeigu mes bandome įsivaizduoti, koks yra rusų identitetas, yra kas yra mes Rusija. Mes apsibrėžim, kas yra mums brangu lietuviai, arba kas yra brangu rusai. Tada mes galėsime judėti po to link šitos Ukrainos atveju. Tai toks trumpas vėlgi klausimas, gal kas nors iš jūsų žinote, kas čia yra pavaizduota. Pažiūrėsiu čia, ar kas parašė. Taip, irgi niekas nerašo. Gerai, čia toks sunkesnis gal šiek tiek klausimas yra. Tai yra būtent galva ir pjautuvas štai šitos skulptūros. Tai yra skulptūris Muchinos 20 amžiaus 4 dešimtmečio
berods Paryžiaus parodą Litexpo sukurta figūra, tai yra darbininkas ir valstietė, kas Sovietų Sąjungos diktatūroje reiškia 2 klasių darbininkų ir valstiečių sąjungą. Na ir iš esmės šitas vaizdas yra iš 2014 metų Sočio olimpinių žaidynių atidarymo, kur Rusija demonstravo būtent sovietmečio įvairius simbolius. Ką tai reiškia? Kam jūs demonstruojate? Atrodo, nauja Rusija, Sovietų sąjunga buvo blogis, tačiau ne, taip nėra. Dabartinis Rusijos diktatorius Putinas yra pasakęs, kad Sovietų sąjungos subyrėjimas, tai yra mūsų laisvės atgavimas, ar ne, buvo didžiausia 20 amžiaus geopolitinė katastrofa. Jam blogio imperijos subyrėjimas yra didžiausia katastrofa. Tai daug parodo, kas pas asmenį yra galvoj ir kaip jisai liepia konstruoti rusiškąją tapatybę. Rusišką tapatybę būtent konstruoja ant Sovietų sąjungos pagrindų. Sovietų sąjunga buvo nacių Vokietijos nugalėtoja, nors aišku tikrai ne vienintelė ir ne vakarų pasaulio pagalba ar kitas frontas, tai čia neaišku, kaip viskas būtų pasibaigę. Kad Sovietų sąjunga šaltojo karo metu buvo vienas iš didžiųjų galių centrų, konkuravo su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, kad Sovietų sąjunga turėjo didžiausią įsiplėtusią Rusijos imperiją, kokia tik tai buvo istorija, ir kontroliavo didžiausias teritorijas, įskaitant Vidurio Europą, įskaitant okupuotas Baltijos valstybės. Vis tai subyrėjo. Vadinasi, sovietinės blogio imperijos idėja yra ta varomoji idėja, jog reikia atkurti rusišką imperiją, kad ir kokiu naratyvu, bet kokiu pasakojimu tai paremsi. Ar sovietinės nostalgijos, ar Petro I, lango iškirtimo į Europą plėtros, ar sakykime, Ivano Rūsčiojo, ar Jekaterinos didžiosios principais, čia nesvarbu. Netgi vakarų žiniasklaidoje toksai nuskambėjo įdomus dalykas, kai artimi šaltiniai Kremliuje pranešė, kad kaip čia taip įvyko, kad Rusijos prezidentas Putinas, diktatorius, kokius prezidentas net realiai nebuvo išrinktas, ten buvo suklastoti rinkimai, kaip jisai nusprendė pulti Ukrainą. Tai būtent dabartinis užsienio reikalų ministras Sergejus Lavrovas pasakė, kad Putinas iš esmės tarėsi su 3 žmonėmis. Tai yra su Petru I, su Jekaterina Didžiąja ir su Ivanu Rūsčiuoju. Tai reiškia, kad jisai žiūrėjo istoriją, kaip Rusija plėtė savo imperiją ir jis nutarė tą padaryti. Ir tai jis padarė, būtent, sakydamas, žiūrėkit, mūsų imperija buvo visai nesnė, mes ją atsimenam, tai buvo Sovietų sąjunga ir mes tai galime pakartoti. Tai ir parodė, kokia yra ta, sakykime, Rusijos diktatūros užmačia ir kodėl Ukraina. Dabar, kokia apskritai tapo Rusija atėjus Putinui, tai čia galima labai gražiai sužiūrėti į daugybę dalykų, kokia tapo Rusija atėjus Putinui į valdžią 2000 metais. Toks simbolinis, laikotarpis, simbolinė data su 20 amžiaus pabaiga, 21 pradžia, su 3 tūkstantmečiu netgi pradžia. Ir kas yra Putino Rusija? Tai aš čia surašiau. Tai yra karas prieš Ukrainą. Tai yra laikinos Krymo Donbaso okupacijos. Tai yra būtent sovietinio periodo šlovinimas, nes gegužės 9 yra didžiausia šventė, didesnė už Kalėdas ir Velykas kartu paėmus pas juos. Tai yra Rusijos karas prieš Gruziją, Abchazijos ir Pietų Osetijos okupaciją 2008. Nepamirškime, kad 92 metais Padniestrę irgi okupavo Rusija, ten įvedusi tarsi tam tikrus taikos, tai vadinamus dalinius, kas yra tiesiog Rusijos atstovai. Rusijoje buvo žudomi kitaip mąstantys, pavardžių yra daug. Nemcovas, Litvinenko, Politkovskis, Magnitskis, vienus uždaužė, kitus nunuodijo, trečius tiesiog nušovė. Kitus nepavyko, kaip Skripalį ar Navalnį, tada uždarė į kalėjimą, kaip tą patį Navalnį, Khodorkovskį ar merginų pankroko grupė Pussy Riot. Rusija neigia daugybę dalykų akivaizdžių, pavyzdžiui, Malaizijos keleivinio lėktuvo MH17 numušimas 14 metais. Rusija vis dar neigia, kad jinai dopingą organizavo ir valstybiniu mastu ir apgaudinėjo olimpiadų ir kitur. Nekalbant apie kitus dalykus, kur Rusijos sunaikinta nepriklausoma žiniasklaida, kur klastojami rinkimai, kur žmogaus teisių pažeidimai yra masiški. Žmogaus teisės tai yra paprasti dalykai, tai yra teisė į gyvybę, teisė į laisvę, teisė į nešališką ir sąžiningą teismą, tai yra teisė į santuoką ir kiti dalykai. Tai daugybė šitų dalykų yra Rusijoje nesilaikoma
nes diktatūros tikslas yra vienintelis – išsilaikyti bet kokiam priemonėm ir visos diktatūros yra vienodos, nesvarbu, kaip jūs rėmėsi, ar nacionalizmu, ar komunizmu, ar religinėmis tiesomis. Diktatūra yra skirta tam, kad vogtų visuomenės resursus ir žudytų, įkalintų ir nutildytų tuos, kurie kelia klausimus, kodėl diktatorius ir aplinka vagia tuos pinigus ir naudoja savo. Viskas. Tai yra alfa ir omega, čia nėra ką daugiau sakyti. Ir diktatūra puikiai supranta, kad ji gali įsilaikyti jėgos pagalbą, tai yra ant turtų, nes kitaip jiems yra tiesiog galas politinis, o galbūt net ir fizinis. Tai va, tai čia keletą nuotraukų parinkau, kur Rusija labai gerai sutarė su kraštutinių dešinių partijom, kurios neturėdavo šaknų fašistiniuose judėjimuose, nors Rusija vis sako, kad kovotų prieš fašizmą, tai vėlgi yra visiškas melas. Čia Putinas dalyvauja vestuvėse su Austrijos laisvės partijos atstovė, kuri buvo Austrijos užsienio reikalų ministrė. Čia Putinas gerai sutarė su Marine Le Pen, prancūzų nacionalinio susivienimo, prancūzų susivienimų, dabar vadinasi Rassemblement Français, viena iš lyderių, gal ir buvusių lyderių, Marine Le Pen, čia buvęs Vokietijos kancleris Gerhardas Schröderis, kuris tapo visišku Rusijos prezidento vaikų šuniuku, tapęs Nord Streamo, būtent šitos dujų jungties tarp Europos ir Rusijos vienu iš vadovų, tai yra politinės korupcijos atvejai. Ir kas baisiausia, kad ir vakaruose yra tokių veikėjų, kurie ilgą laiką matė, kad Rusija draugai, nepaisant to, kad tikroji Rusija tai yra karas, yra imperializmas ir yra daugelio žūčių ir žiaurybių pranašas, ką mes dabar puikiai matome Ukrainoje. Dabar priešingai, kas yra vakarai, kas esame mes. Tai mūsų esatis vakarų Europos Sąjungos yra labai paprasta. Mes tikime demokratiją, mes laikomės demokratijos. Kas yra demokratija? Būna kartais apklausų, žinot, Lietuvoje žmonių klausia, ar Lietuvoje yra demokratija. Ir sako, ne, Lietuvoje demokratija blogėja. Tai yra absoliuti nesąmonė. Dėl to, kad žmonės sieja demokratiją, turbūt nežinau, su savo gerbuviu, su savo jausena dar kažką. Lietuvoje stokojama socialinio teisingumo, kad yra skirtumai tarp turtingų, vargšų, tarp regionų, didelių miestų, tarp sostinės ir Lietuvos. Tai yra faktas, bet tai nėra demokratija. Demokratija reiškia, mes turim laisvus sąžiningus rinkimus. Pas mus per 33 metus nei viena valdžia nacionaliniu lygiu nebuvo perrinkta. Tai valdžios vis dar keičiasi. Demokratija reiškia laisvą žiniasklaidą, mes galime skaityti, ką norim, nuo Lietuvos ryto iki Respublikos, nuo 15 minučių iki Bernardinų, žiūrėti arba Tapinų Laisvės TV arba Janutienės OP TV. Tai yra įvairovė nuomonių pas mus ir veikimas yra iš tiesų irgi didelis. Demokratija reiškia būtent ir aktyvę pilietinę visuomenę, kada žmonės gali burtis į įvairias akcijas, įvairias organizacijas, nuo tokių akcijų kaip Radarom ar ne, iki tokių, kaip žmonės priklauso įvairiom nevyriausybinėm organizacijom, besirūpinančiom aplinkosauga, kultūros, paveldo, kitais dalykais. Ir besirūpindami tais dalykais žmonės žiūri, kad valdžia tam netrukdytų. Tai pas mus demokratija veikia ir vakarų viena iš vertybių yra demokratija. Kitas svarbus dalykas mūsų tapatybei, kas mes esam vakarai, kas mus jungia, tai yra žmogaus teisės, mano minėtos. Taipogi laisva rinka, kur būtent ne kažkas kontroliuoja kainas, kaip sovietmečių kažkas kontroliuoja gamybą, bet žmonės yra laisvi pirkti, parduoti, gaminti ir tai geriausiai apsprendžia ir žmogaus laisvę ekonomiškai ir sukuria geriausias kainas, jeigu, aišku, rinka nėra iškraipoma. Kitas svarbus dalykas yra laisva rinkos ekonomika, čia iš esmės tie patys dalykai, gal reikėjo po vieną man palikti. Tai paskutinis dalykas yra įstatymų viršenybė. Kad būtent tik teismai, sąžiningas procesas, su kaltinimais, su advokatu, su įrodymais, jų pakankamų kiekių gali pasakyti, kas yra kaltas, kas pažeidžia įstatymą, baudžiamosios, administracinės ar kitos teisės pagrindą. Jau šitie dalykai iš esmės garantuoja mūsų teises ir laisvės kaip piliečių ir mus vienė kaip pagrindiniai dalykai. Ar egzistuoja šitie dalykai Rusijoje? Nebent laisva tik tai rinka ekonomiškai, bet ir tai daug kur jinai yra reguliuojama. Visais kitais atvejais Rusija to neturi, mes tai turim. Ir esmė tokia, kad Ukraina nori būti tokia kaip mes, nori būti vakaruose, nori būti Europos
sąjungoje. Kaip Putinas supranta Ukrainą? Tai labai daug paaiškina, kodėl jis atsiremdamas į savo suvokimą, į rusiškosios tapatybės, kas mes rusai, kas mes Rusija, aiškinimą, jis grindžia, manau, šitą karą prieš Ukrainą. Nes, kaip minėjau, jo nuomonė, Sovietų sąjungos žlugimas buvo geopolitinė katastrofa, kad reikia atstatyti Rusijos imperiją, kad Rusijai vis dar grasina vakarai, nors ne vieno užpuolimo ar grasinimo iš vakarų pusės Rusijos atžvilgiu niekad nebuvo. Jis sakydavo, kad Ukraina yra netikra tauta ar valstybė, kad jie sukūrė bolševikai, aš jums parodysiu, tokia visiškai netiesa, kad Ukraina yra mūsų, tai yra Rusijos žemės. Šiaip ukrainiečiai, kurie nepritarė tam, kad Ukraina ir Rusija tai yra nacijai, neonacijai, prieš kuriuos reikia kovoti, kaip Rusija kovojo Antrojo pasaulinio karo metu. Nesakoma, kad Ukrainoje valdžia kenkia žmonėms, nes tai yra ne žmonių valdžia, o vakarų pastatyta valdžia. Jūs kaip pagalvoji, Ukrainoje valdžia irgi keitėsi su kiekvienais rinkimais. Buvo Janukovičius, po to buvo prezidentas Porošenko, po to išrinko prezidentų Zelenskį, parlamento sudėtis irgi keitėsi. Tai yra demokratija, valdžios kaita buvo natūralus dalykas Ukrainoje. Ir pasakyti, kad ten, žinot, yra vakarų pastatyta vyriausybė, kai žmonės patys keičia partijas, kurios valdžioje keičia prezidentus, kurie valdžioje, tai lygiai tas pats kaip ir pas mus, iš esmės. Tai vėlgi eilinis Rusijos melas. Na ir Putino mintys yra tai, kad vakarai yra grėsmė Rusijos egzistencijai. Jeigu žiūrėti į tą, žinot, tapatybių susikirtimą, kad vakarai yra demokratija, žmogaus teisės viršenybė, Rusijoje to nėra, tai iš tiesų Rusijai grėsmė. Nes manau, kad Rusijoje žmonės irgi norėtų ir teisingumo, ir demokratijos, bet diktatūroje tie dalykai yra paprasčiausiai neleistini, žinant, kad dar plauna smegenis per televiziją, per kitur, būtent transliuojant šitą diktatoriaus Putino supratimą, pateisinant karą ir pasakant, kad kas yra Rusija, kad Rusija yra apsuptyje ir čia mes kovojame egzistencinį žodžiu karą ir kad sakydami iki absurdo, kad net ne mes pradėjome karą ar vakarai, kurie su mumis kariauja. Nes jeigu remianti šitą diktatoriaus logiką, tai taip pajuokavant galima sakyti, kad ne Hitleris pradėjo karą užpuldamas Sovietų sąjungą 1941 metais, nes Hitleris buvo išprovokuotas tiesiog. Ir viskas. Tai čia tas pats žodžiu, kaip rusam pasakyti, kad jūsų argumentai, perkeliant į Antrą pasaulinį karą, pateisintų Hitlerio užpuolimą, nes užpuolė jūs, o jūs jų išprovokavo. Tai visiškai yra absurdas, nes Hitleris yra agresorius ir Putinas yra agresorius. Dabar, nors Putinas savo kliedesiuose daug yra išdėstęs, kad Ukraina neturi savo istorijos, pažiūrėkime labai trumpai, aš nenoriu ilgai čia užsibūti, nes aš kaip suprantu, pataisykite, klystu, kad pamoka trunka 45 minutės, ar ne, ir ar mes turim laiko šiek tiek turėti klausimam, atsakymam, ar mes turime visą valandą, net nežinau, Diana, matau, kalba telefonu, tai turbūt neatsakys šitą klausimą, atsakys gal šiek tiek vėliau, nes 5 minutės turim Diana ar valandą. Jūs mikrofoną įjunkit, prašau. Spustelkite tokį mygtuką, kuris mikrofoną aktyvuoja jūsų. Valio, sakykite. Taip. Girdit mane? Taip, girdim. Nes čia jau iš centro aktyvavo. Tai mes iš tikrųjų turim 45 minutės ir dar jūs turit 7 minutės. Okay. Paliekam 5 minutės klausimą. Aš žinau mokinius, aš esu buvęs gimnazijose, mačiau, kaip po 5 minučių jie dumia ir turi savo reikalų, tai aš pasistengsiu gal šiek tiek greičiau, nes to gali nelikti ir klausytojų. Čia su visa pagarba, kaip sakoma, patirtis. Atsiprašau, pats šiandien tą suspaudžiau, ką reikėjo. Taigi, Ukraina vis dar turėjo savo istoriją ir aš kaip sakau, Ukraina ir yra tikroji Rusija, o dabartinę Rusiją mes galėtume vadinti Maskovija ar Maskolija. Kodėl? Nes su skandinavais, su Riurikovičiais, nežinau, turbūt daug kas iš jūsų matė ir serialą Vikingai, arba dabar eina antras, žodžiu, tęsinys Vikingai Valhalla, ten aiškiai yra sąsajos parodytos, kaip šitie skandinavų vikingai, jų palikuonys įkūrė yra Rusija, Kijevo Rusija 20 amžiaus pabaigoje, kuri vėliau suskyla ir tampa pertvarkyta į Rusijos karalystę, dalis įėjo ir Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, kaip ir daugelis kitų. Ir taip Ukrainos teritorijoje dabartinį mes turim Rusijos karalystę, nes Maskvos žemės tuo metu valdė mongolai.
Na ir kas yra toliau, kas susiję, tarkim, su Lietuvos, Lenkijos istorija, Liublino unija 16 amžiaus antroje pusėje, tada Ukrainos žemės atitenka Lenkijai, tada naujas valstybingumo centras Ukrainoje formuojasi su Zaporožės kazokais, Bogdanas Chmelnickis, kuris turėjo etmonatą, ir čia būtent vienas iš tokių paveikslų Ilja Repino, kur Zaporožės kazokai 1674 metais rašo atsakymą turkų sultonui. Tai jie turėjo savo karinę galę, savo tam tikrus valstybingumo bruožus ir taip tikrai nebuvo Rusijos. Bet kas vyksta toliau? Kazokai pralaimėjo abiejų tautų respublikai karinė prasme ir jie pasiprašė globos pas Maskvą. Tai yra 17 amžius tik tai. Jie turėjo autonomiją, bet po to Maskva įsigalėjo ir tai tarsi leidžia Putinui sakyti, kad mums Ukraina priklausė visada. Tikrai ne. Tai buvo būtent po kazokų pralaimėjimo ATR, nes prieš tai Ukraina buvo ir abiejų tautų respublikų, ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėse ir taip toliau. Ji tikrai nebuvo priklausoma nuo Maskvos istoriškai. Netgi dar daugiau, po Pirmo pasaulinio karo Ukraina paskelbė nepriklausomybę, kurią pripažino apie 20 šalių, tačiau jie sunaikino kas? Rusijos bolševikai, Belgija, Rusija. Ir, aišku, jie kovojo dėl nepriklausomybės iki 21 metų, bet jį pralaimėjo ir iš esmės po to tapo Sovietų sąjungos sudėtimi. Bet žlugus Sovietų sąjungai, 91 metais referendume 90% ukrainiečių buvo už nepriklausomybę. Ir kitas dalykas, 94 metais buvo tai vadinami Budapešto memorandumai, kurių metu ukrainiečiai atidavė jų teritorijoje esančius branduolinius ginklus sunaikinimui arba perkelti į Rusiją už tai, kad Rusija, Jungtinės Amerikos valstijos, Didžioji Britanija garantuotų Ukrainos teritorinį vientisumą. Ir aišku, tuos pačius Budapešto memorandumus Rusija sulaužė, nes Rusijai pasirašyti teisės aktai nieko nereiškia. Tai vėlgi diktatūrų suvokimas, kas yra teisė arba tarptautinė teisė. Na ir dabar suprantame, kad ukrainiečiai dar ir prieš karą ir dabar jie norėjo europeizuotis, tapti tokia kaip Europa, norėjo, kad pas jūs iš tiesų veiktų ir įstatymų viršenybė, ir demokratija, ir kiti dalykai, nes ne viskas pas ukrainiečius veikia. Dabar, aišku, yra karas, yra egzistencinio išlikimo klausimas, bet tos problemos nėra niekur dingę. Tai kokie tie buvo santykiai? Šiaip juos reguliuoja suartėjimas nuo 14 metų, kada buvo pasirašytas asociacijos susitarimas, prekybos sutartis, laisva prekyba, nemažai rinkos yra ukrainiečiams Europoje, kurie parduoda savo prekes ir paslaugas, jie turi bevizį režimą ir mes žinome, kad būtent, atsiprašau, 22 metų birželio 23, Ukrainai suteiktas oficialus kandidatės statusas. To neturi nei Gruzija, to neturi nei Armėnija, nei kitos valstybės Ukraina turi, nes Ukraina vis dar buvo prioritetas ES rytų partnerystės programoje. Ukrainiečiai vis dėlto norėjo, nes jie norėjo būti, kaip sakiau, vakarais, bet jiem reikia pasidaryti savo euro remontą. Čia vyresnioji karta gal atsimenat, kad kai parduodamas būstas ir jame yra pakeista santechnika, pakeista apdaila, tai vadinasi euro remontas. Tai ukrainiečiai iš tiesų reikia padaryti tą euro remontą, nes jie turi problemų. Bet kokios tos problemos be mano minėtų karo, okupuotų teritorijų. Pas juos konstitucinis teismas labai būdavo priklausomas nuo valdžios. Teisėsauga irgi labai dažnai padėdavo tiem, kurie valdžioje. Mums reikia reformuoti taip, kad jie būtų nepriklausomi nuo valdžios. Ukrainoje labai yra didelis korupcijos lygis, kada tie, kurie užima valstybinėme sektorėje vietas, nuo politikų iki biurokratų, sakykime, ministerijų darbuotojų savivaldybėje, švietimo sektorėje, jie ima kyšius už tai, ką jie turėtų daryti už savo atlyginimą. Tai yra korupcija, jinai įsišaknijus. Ukrainoje labai daug politinės įtakos turi oligarchai, tai yra tie turtingiausiai, kurie turi savo žiniasklaidos priemonės ir įvairius pramonės kompleksus ir kitus dalykus, ir jie daro poveikį. Tai yra, taip neturi būti demokratijos, reikia apriboti oligarchų įtaką politinę vėlgi įstatymais, tą reikia reformuoti. Ukrainoje labai yra paplitęs dideliu mastu pinigų išplovimas įgytų nelegaliom priemonėm. Tai irgi įstatymiškai reikia sutvarkyti. Taip pat kaip ir reikia sutvarkyti audiovizualinės įrangos, autorinių teisių pažeidimą ar vogimą, tautinių bendrijų, bendrabūvį ir kitus dalykus. Tai tos problemos yra senai žinomos ir jas reikia sutvarkyti. Dabar karas, aišku, viską stabdo, bet Ukraina tikrai tol nebus ES narė, kol laimėjus karą, aš esu optimistas, kol jinai nesutvarkys va šitų problemų.
Nes tai yra pasidaryti namų darbus. Visi darėsi namų darbus, Lietuva darėsi namų darbus nuo 99 iki 2004 ukrainiečiam reikia padaryti tą patį. Šiaip dabar mes matom, kad 91% ukrainiečių remia ES narystę, ukrainiečiai, kaip minėjau, turi bevizį režimą su ES šalim, labai daug paramos yra. Kokia ta parama, štai irgi galime bendrinant pasakyti, kad šiaip nuo agresijos pradžios ES yra išskyrusi apie 50 milijardų eurų. Tai yra baisdėlį pinigai. Mums per 14 metų iš ES buvo suteikta apie 14 milijardų eurų. Tai ukrainiečiams 50, aišku, jų daugiau yra, bet iš kitos pusės kariniai pagalba 12 milijardų, o visokių paskolų, garantijų, grantų ir kitų pavidalų yra beveik 40 milijardų. Tada šalia to dar eina humanitarinės pagalbos projektams virš 600 milijonų eurų. Tada daugybė valstybių, net daugiau negu 27 ES, dar 32 daugiau, tai ir Norvegija, ir Turkija, ir Islandija, Serbija, ir kitos, suteikia virš 80 tūkstančių tonų nepiniginės pagalbos. Taip pat yra dar tokie dalykai, kur mes žinome, kad reikalinga medicinos reikmenų, laikino apgyvenimo priemonių, elektros energijos generatorių, kai Rusija taikosi ne karinė, o civilinė infrastruktūra, ką daro teroristai. Ir tam skirta beveik 90 milijonų eurų. Na ir energetikos sektorėje Ukrainos elektros energija yra sinchronizuota su ES tinklais ir ES užtikrina atbulinį reversinį dujų tiekimą į Ukrainą, jeigu reikėtų. Tai tos paramos iš tiesų yra daug. Čia aš tokį apibendrinimą padariau. Na ir dar paskutinis dalykas, paskutiniai skaidriai, tai yra būtent kariniai pagalba, kokios valstybės daugiausia skiria savo karinių biudžetų Ukrainai. Tai pirmo vieto yra Baltijos šalys. Tai yra Estija, Latvija, Lietuva. Tarkim, Estija atidavus beveik pusę savo karinio biudžeto Ukrainai kaip karinė pagalba, mes ketvirtadalį ir tai sudaro iš tiesų labai nemažai. Ir tai yra 12 kartų daugiau negu Ukrainos visas valstybės šitas paėmus. Tai yra 12 kartų daugiau negu Ukrainos karinis biudžetas 22 metais ir tai yra daugiau negu Rusijos karinis biudžetas 22 metais. Tai čia aišku procentai, mes mažos valstybės, mes nedaug kiekio prasme, ką turim. Aišku, iš esmės yra Jungtinės Amerikos valstijos, kurios skirdamos didelę dalį, nes ką reiškia, kai amerikiečiai skiria beveik 6% savo karinio biudžeto, kuris yra 600 milijardų dolerių per metus, tai yra kiekiai visai kiti. Bet žinant, kad mažos valstybės irgi prie to prisideda, parodo, kaip svarbu mums Ukrainą matyti ne tik tai laimint kare, bet ir europeizuojantis, reformuojantis ir tampant vakarų bendrijos nare, ten, kur yra demokratija, žmogaus teisės, įstatymų viršenybė ir ten, kur yra taika, o ne karas. Tai būtų mano pranešimų tiek. Mielai atsakyčiau į kažkokius klausimus, jeigu jūs norėtumėte ką nors užduoti. Dar laiko šiek tiek yra. Taip, laiko mes turim 2 minutės, bet žiūriu susirašinėjimo lange, klausimų nėra. Tai tiesiog, kadangi aš turiu mikrofoną, aš tada pirmą pasinaudosiu, gal kiti susigalvos. Jūs kaip politologas, kaip jūs žiūrite tas tokias grėsmes dabar žiniasklaidoje, kad Turkija galbūt tieks karinę ginkluotę Rusijai? Ar taip gali būti? Žiūrėkit, aš niekados negaliu sakyti į klausimus nukreiptus į ateitį. Kodėl? Dėl to, kad jie nemoksliški. Aš negaliu įrodyti remiantis kažkokiais tyrimais. Tai yra grynai spekulacija. Vienas žmogus gali sakyti taip, duos, kitas sakys ne, neduos. Aš manyčiau arba spėčiau, nors spėjimas neturi jokios mokslinės vertės, kad Turkija tikrai nerems Rusijos, nes Turkija yra NATO narė ir Turkijai reikia būti subalansuotame, režime, tam, kad jai būtų naudinga ir Turkijai, manau, labai stiprų spaudimą gali padaryti Jungtinės Amerikos valstijos. Tai pirmas dalykas, bet Rusijai gali duoti ginklus ir aš manau, jos duoda vienokio ar kitokio pobūdžio kitos diktatūros. Tai yra Kinija, tai yra Šiaurės Korėja, tai yra Iranas. Nes jiems grėsmė iš vakarų pasaulio lygiai tokia pati, kadangi demokratija, žmogaus teisės, įstatymų viršenybė išlaisvina visuomenės iš diktatūros gniaužtų. Diktatūrom didžiausias pavojus yra prarasti savo valdžią, nes jie gali atsisveikinti ir su politinė įtaka, ir su savo turtais, ir galbūt net su savo gyvybėmis. Tai yra, kaip banditai užima valdžią, koks yra tikslas. Joje išbūt, nes valdžios praradimas reiškia vos ne fizinį sunaikinimą. Štai ir viskas. Ir jie tada vieni kitus pradeda remti tam, kad
tam, kad vakarai būtų silpnesni. Gerai, ačiū už atsakymą. Ir aš žiūriu, jau laikas mūsų ir pasibaigė labai greitai, 45 minutės, pamoka baigta. Tai ačiū profesoriau jums už paskaitą įdomią, ačiū visiems, kas klausė, kas susirinko. Dar jūsų profesoriau paklausiu, mes įrašinėjam šitą paskaitą, ar mes turim teisę pasidalinti socialiniuose tinkluose tiems. Prašau, tikrai drąsiai gali dalintis, aš tikrai neturiu ką slėpti, jokios slaptos informacijos neturiu ir neatskleidžiau, tai gali drąsiai daryti. Tai tuomet sekit mūsų Europe Direct centrų socialinius tinklus ir rasit tenai šios paskaitos įrašą. Tai ačiū visiems dar kartą ir gražios savaitės ir gražaus pirmadienio.